lengvai mes persimatom, galim transform ir opakitės mažinti. Štai. Darysim per šviečiamumą didesnį. Na ir dabar taip. Šiandien sumažinam. Mums nėra, nereikia. Įjungia, kur įjungimas. Pasididinam judėjimą lauką. Štai. Įjungia. Įjungia. Įjungia mes tada taip. Žmogelis. Gali sakysim šiamais. Atsidarom žmogelį ir opakitį, jungiam opakitį. Štai atsirado rombas. Traukiam atgal. Ir sumažinam iki nulio. Dabar toliau patrauksim dar atsiradimą. Šitai padarysim. Čia galim uždaryti ir dabar mūsų šviesa, šitą šviesą. Su ją padirbėsim truputį. Pasižiūrim, štai mūsų sluoksnis pažymėtas. Ir mes dabar taip padarom maską, atsidarom. Mask ir aktyvuojam mask patch. Paspaudim žemės, aktyvavusi. Ir štai dėl ko mes jį padarysim. Kad būtų, nu, toksai įdomesnis vaizdelis. Sakysim, štai jau pradeda sukt. Pasuko. Jungia. Ir mes vadavo tas mask patch, tai sluoksnių kontūrus. Paimam taškiukus ir visai sumažinam. Štai taip. Štai taip sumažinam. Čia galim biškį patraukti. Ir štai dėl ko. Dabar įjungė, atsirado šviesa ir iškėjo žmogus. Toliau eina iškėjimas, iškėjimas, iškėjimas. Tai va, dabar pasistūmė, o šviesa nepasistūmė. Jau čia blogai. Ką mes darom? Štai yra tas nulinis objektas mūsų, prie kurio viskas pririšama. Ir štai ką darom. Paimam parent, pririšam prie nulio objekto. Ir dabar žiūrim. Štai pastumė ir šviesa stumėsi kartu. Dabar toliau dirbam prie išjungimo. Ką, čia nenori, atsidarom žmogų ir dabar žiūrim, štai išjungia
paspaudžiam rombą, pradedam išjungimo pradžią ir štai išjungia. Išjungia ir opakitė, padarom nulį, sumažinam. Tuo pačiu mes atsidarom sluoksnį, štai šitą, irgi mask pat pažymim rombą, aktyvuojam, štai atsirado vėl pas mumi rombas, atseit pradžia pabaigos skaitysim ir štai išjungia, vis dingo ir mes irgi pradanginam šviesą. Spustelnam ant Twice solido, kad aktyvuotųsi kraštai, nes jeigu nespusės, nesiaktyvuos, pasislinks į šoną viskas. O dabar tik tai taškelė eis. Taigi, mes paimam ir sumažinam. Sumažinam. Ir viskas dingo. Taip, dingo. Paimti ir šitą sumažinti. Mums nereikės daugiau. Ir vat. Atsirado. Dingo. Nu, tiek dabar. Reiškia, mes padarėm. Uždarėm mask. Ir galim 3D padaryti. 3D padarysim šitą sluoksnį. Sluoksnį padarysim 3D ir dar padarysim vieną jo kopiją. Sakysim, edit ir duplikat. Štai dvi kopijos. Labai jau stipriai šviečia. Šitą mes uždėsim už nugaros, štai už mūsų žmogiuko. Kad būtų už jo. Nu ir ką mes sakysim, kadangi yra jau padarim trimatį, tai mes galim pasukti į tą pusę. O šitą, kur prieš, galim pasukti šitą pusę. Tai tiek, o toliau viską įrašinėjame.